Sveiki, jūs žiūrite Lietuvos ryto televiziją, kurioje laida Ekovizija toliau keliauja po Lietuvą ir ieško švariausio krašto. Šiandien esame Kaišiadoryse, kuriuose pasirodo žmonės itin rūpinasi žaliosiomis atliekomis. Kviečiame žiūrėti. Tarp Kauno marių ir Neries upės, tarp Vilniaus ir Kauno, strategiškai patogioje vietoje įsikūrusiame Kaišiadorių rajone, daugiau nei pusę ploto užima ūkininkų dirbama žemė. Todėl nenuostabu, kad čia visada yra ir kokybiškų trašų poreikis. O šiuolaikinių technologijų pagalba, kaišiadoriškiai tų trašų sugeba gauti net ir iš nelabai nosiai ir akiai malonių atliekų, nuotekų. Tai mes čia stovim toj vietoj, kur pats nemaloniausias kvapas. Taip, čia kur ir pats nemaloniausias. Ir kad ne vasara. Taip. Čia ateina iš miesto, iš paukštyno nuotekos, kurios jau yra nevalytos, kur laboratorijai matėt, kaip jos atrodo, kaip ir dabar matosi, tai tamsios spalvos. O iš paukštyno čia vos ne tiek pat, kiek iš miesto turbūt ateina? Trečdalis ateina. Visą to, ką gaunate? Taip. Ir žodžiu, iš čia keliauja tada... Iš čia keliauja automatinės grotas. Iš automatinių grotų ten sulaikomas visi šiukšlės, kurios patenka į kanalizaciją. O kas patenka? Patenka skudurai, patenka pampersai, patenka įklotai, moteriškos higienos priemonės, visokiausių dalykų patenka. Tai visokių įdomių radinių tenka taip, pamatyti. Taip, iš tiesų buvo atveju, kai dar buvo litais, tai žmonės buvo radę ir litų. Pasirodo, kad vis dar atsiranda gyventojų nesugebančių atskirti klozeto nuo konteinerio. Pašalinus visus tokius netikėtus radinius, nuotekos valomos toliau. Ir čia visą darbą atlieka mokslo prisijaukinta gamta, o tiksliau – bakterijos. Iš automatinių grotų paskui, kur sulaikomas nešmenis, nevalytos nuotekos patenka į aerotankus, kurių yra dvi linijos, du rezervarai, kur aktyvisios bakterijos, mikroorganizmai vadinamieji, tos nešvarumus visus suvalgo. Vyksta valymo procesas. Čia, kai modernizavo 2010 valyklą, tai padarė, kad būtų ir pašalinamas azotas, fosforas. Mums tai pavyksta padaryti be jokių chemikalų. Žinoma, nuotekų surinkimo ir jų valymo procesas būtų daug sudėtingesnis be šiuolaikinių technologijų, kurios padeda užtikrinti sklandų Kaišiadorių krašto valymo įrenginių darbą ir numatyti galimus gedimus. Tarkime, kaip pavyzdys, vat, šita vat, nuotekų siurblinė vat, yra praradusi ryšį šiuo momentu, vat, jai dega raudonai signalizuoja. Vat, šita vat, nuotekų siurblinė yra gedimas. Vat, mes taip pat vėl greitai galima nustatyti, kas tai yra. Vat, šiuo atveju, pavyzdžiui, rodo, kad yra siurblio minimalis ravė. Tai vėlgi galimas prielaidas, kad siurblis galbūt šiek tiek jau užsikišinėja, reikia važiuoti daryti profilaktiką. Tai tiesiog šitas technologijas mums labai labai padeda palengvina darbą ir be abejo taupo lėšas, kadangi nereikia nuolatinai ištisai važiuoti per tas siurblines. O jų tai yra 83, tai supraskite, kiek susidaro kilometrų degalų sąnaudų, automatiškai nuo degalų ir teršimoje vėlgi ta pati gamta. Tai iš dalies netgi automatizacija vėlgi padeda mums saugoti gamtą. Išvalytos nuotekos prieš jas išleidžiant atgal į gamtą dar turi būti kruopščiai ištiriamos. Pasak šios laboratorijos darbuotojų, šiandien nuotekų valymui taikomi itin griežti reikalavimai. Todėl atgal į upes išleidžiamos nuotekos gamtai nedaro jokios žalos. Vanduo būna labai gražus, skaidrus, be jokių priemaišų, jis ten patenka į lomeną, mūsų, reiškia, priimtuvas yra lomena, paskui lomena į nerį teka ir išvalom iki tikrai leistinų normų, mums ten organinės taršos leidžiam išleisti 10, mes išleidžiam 4 mg litrė, lygiai taip pat azoto, 10 privalom, 10 išleidžiam dar, mums yra griežti reikalavimai, todėl kad lomena priskiriama lašišinių upių kategorijai. Nu, tai mūsų tie reikalavimai yra didesni, bet mes puikiausiai su jais susitvarkom šiuo metu. Išvalius nuotekas lieka dar keli žingsniai, norint gautą dumblą paversti naudingą trašą ūkininkų laukams. Pirmas žingsnis – dumblo nusausinimas. Ir štai, išvalytas bei komposto gamybai paruoštas dumblas. Iš šio rezervuaro jis keliauja į kompostavimo aikštelę.
kurioje yra maišoma su kitomis specialiomis cheminėmis medžiagomis. Miesto parkuose nupjauta žole ir sugrėbtais lapais, po genėjimo likusiomis šakomis ir žaliosiomis atliekomis, surinktomis iš visų Kaišiadorių rajono kapinių. Nuo praėjusių metų visų Kaišiadorių seniūnijų kapinėse pastatyti 102 konteineriai, skirti būtent žaliosioms atliekoms, susidarančioms tvarkant kapus. Todėl šimtai tonų lapų ir žolės nebepatenka į bendrą atliekų srautą, neužteršia jo, o atvirkščiai tampa naudinga trąša. Tai dabar va, yra, aišku, labai skiriasi nuo metų laiko. Jeigu va, dabar dar leiskim rudenį, į rudenį jau labiau čia būna lapai ir visa kita, ir jau didžiausia, o žiemai, ką mes turim pagrindę, tai yra vazonėliai visokie, krepšeliai, vainikai. Nu va, tai va, dabar juos išrušiuojam, tos vainikus, kas yra jau nežalioj atlika, čia dedam, stikliukai įvairius, tai ten indeliai nuo žvakidžių, plasmasiniai indeliai, tada į vieną šitą susidedam, o jau tada kas išrušiuota, tos visos gėlės, visos, kurios yra dedamos į šitą, tada jau mūsų va. Vis dėlto, pasak kapinių priežiūrą besirūpinančio seniūnaičio, sąmoningumo lankytojams dar labai trūksta. Du trečdaliai kapinėse besitvarkančių žmonių arba nemoka, arba numoja ranka į būtinybę rušiuoti kapų atliekas. Yra informacija, kaip sakoma, ten visi informaciniai surašytas dar specialiai kiekvienos dekonteinerių, kokia paskirtis kiekvieno konteinerio, bet esmė turėjo čia labai praeina nuo pačių žmonių noro. Ta reikalą padaryti, kaip sakoma, ekologiška, pažiūrėti ekologiškai tą klausimą. Tai vienu žodžiu, tai viską liktai ir padarėm, ir tą išaiškinę mes esam su kur vieną ir kitą, ir paaiškinam, ir kiekvieno žmonių paprašom, kad jie šitą vis dėlto rušiuotų tas atveju. Bet va, kai atkreipė dėmesį, aš pats kiek čia būna, ir kapus argi pastoja būna kieto. Nu, neša žmogus tiesiog krepšelį, bet jam sunku išrušiuoti tą turinį, kurį jis neša. Nu, jis linkęs geriau su visko. Už tai mes va, praktiškai visų metų štai padarė du konteinerius pastovėlį, kad mum neužterštų visų konteinerių. Nu ir mūsų sargė priversta eiti laiks nuo laiko patikrė tą turinį ir pačiai perušio tą visą ir vienu perkelti kitą, kad būtų vienas žalios, kitos būtų šitos jau. Kapinių prižiūrėtojai tikisi, kad ilgainiui gyventojai įpras teisingai rušiuoti ir kapinėse. O dabar jie yra priversti du kartus peržiūrėti ir perrušiuoti žaliasias atliekas, nes kitaip negalėtų jų pristatyti į kompostavimo aikštelę. Per metus iš kapinių atkeliauja apie 260 tonų atliekų. Pridėjus visus reikalingus komponentus, kad paruošti trąšas, reikia būtinai pabrėžti tą dalyką, kad kiekvienais metais mes vežam mėginius dumblų į Kauną į laboratoriją ir darom tyrimus, kuriuose turi būti užrašyta atitinkamas lygmuo, tai kad priklauso antrai kategorijai, jinai yra pripažinta kaip trąša. Galim patręšti kažkur tai 200 hektarų. Štai ką reiškia atsakingas požiūris į atliekas. Net ir tos atliekos, kurios mums neretai kelia šleikštulį, teisingai perdirbtos tampa naudinga žaliava, padedančia ūkininkams užauginti naują derlių. Ūkininkai irgi nelieka skolingi. Už nemokamas trašas, kai Kaišiadorių vandenys nemokamai iš ūkininkų gauna šiaudų, kurie reikalingi kompostavimo gamybai. Toks bendradarbiavimas ne tik yra puikus žiedinės ekonomikos pavyzdys, bet ir užtikrina kur kas gausesnį derlių. Derliaus atžvilgių tikrai žmonės yra patenkinti, nes yra juntamas dalesim palyginus su šalia esančiu kaimynu, kuris nedarė to ir tas, kuris patiria būtent šitų produktų, šitą trąšą, jaučiamas skirtumas. Kaip daleiskim pasaulyje, Europoje paimta ir paskaičiuota, kad gali būti, žinoma, čia priklauso ir ko gero nuo pačios žemės kokiainai, nuo 2,5 iki 3 kartų derliaus augimas. Tiesa, labai daug Kaišiadorių krašto gyventojų, gyvenančių nuo savose namuose, žaliasias atliekas kompostuoja tiesiog savo valdose ir vėliau jomis trešia daržus. Tai jiems padeda ne tik užsiauginti naują derlių, bet ir sutaupyti pinigų. Kaip? Apie tai sužinosite jau kitą sekmadienį. Šią savaitę tiek iš Kaišiadorių, tačiau kitą savaitę vėl sugrįšime į šį miestelį. Ir tada jau kalbėsime apie tai, kaip į atliekas žiūri ir jas tvarko jaunoji Kaišiadorių gyventojų karta.
Tad likite su Lietuvos ryto televizija ir įsijunkite mus kitą sekmadienį. Iki.